sportuoji, o norimų rezultatų nėra? Zizas.lt komanda tau patars, ką daryti. Mitybos planai, sporto programos ir maisto papildai iš Didžiosios Britanijos be sintetinių priedų. Neturi laiko susitikti? Užsienyje kvalifikuoti treneriai ir mitybos specialistai patars internetu. O kiekvienam naujam klientui 20% nuolaida bei nemokama konsultacija. Laukiame tavęs mūsų parduotuvėje Vilniuje, Mindaugo gatvė 25. Bei Facebook'e Vadimas Zizas. Daugiau informacijos rasi www.zizas.lt.